imk pinigus, kur buvo, kur buvo skolo. Padėkit viską, reikia iš parduotuvės. Ar rytoj tik tai jak šalin? Aš tai sakau, padėkit viską, jūs neaptarnaujat. Šitą. Padėkit viską. Nu, bet tokie. Jak to šalin? Ar tu man trukdysi tą šiukšlį? Ką jūs dabar darot? Ja. Ką jūs sau leidžiate? Ką jūs man pasakyti? O kodėl tu tukinė? Jūs į policiją reikia priduoti. Į subinę reikia priduoti. Tave reikia. Nusimk kaukę. Tave reikia. Nusimk kaukę. Jis tai reikia. Nusimk kaukę. Visi policija. Paskambinkit. Ačiū. Paskambinkit mano ir kitokie patakė. Tu tik vienkis čia. Padėkit viską. Šeta. Šeta aš tau. Aš tau užsipjausiu akis tą kurvą. Šeta. O, padėkit prie... Tu tik tadink! Pasigydys, tu ponė! Šeta! Nupirksi naujus! Šeta! Taip, kvieskit policiją! Tu man... Kvieskit! Kvieskit! Laukiu! Kvieskit! Šetai! Visi pasirėk, visi matė, kad va... Matė! Visi būdininkų yra! Šeta! O dabar gausi, ponė! A! O dabar... Šeta! Durnelė tu iš kaimo! Durnelė tu! Šetai. Filmuok viską. Šetą knybok. Nusimk kelmių. Jo. Aš jau buvau. Jo. Senu iškokiu pat. Pū. Taip. Jo. Jo. Pū. Pavaldyk. Din. Jo. Rektu. Din. Pū. O, va. Pū. Pū. Va. Vagelka. Daugiau nebadėsit čia. Nes man viską filmuojame. Gerai, pažiūrėkime. Ir liudininkai va matė. O! Akinius man nupirksit. Nupirksit akinius.